Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti pjūklą. Taigi pradėsime piešti nuo pjūklo rankenos. Einame link dešinės pusės, leidžiamės į apačią. Tuomet kylame į viršų link kairės ir gražiai sujungiame kontūrus. Viduje nusipieškime formą primenančią D raidę. Vėlgi gražiai sujungiame kontūrus. Nusipieškime du varžtukus. Jie bus apvalūs. Juos piešime dešinėje pusėje. Vieną šiek tiek aukščiau, kitą šiek tiek žemiau. Dabar pieškime pjūklo apačią. Ją piešime zigzagais. Stenkitės, jog zigzagai išlaikytų vienodą formą. Tai piešime per visą ilgį. Tuomet piešime tiesią liniją į viršų nuo dešinės pusės ir nupieškime pjūklo viršų. Šį piešinį nuspalviname savo pasirinktomis spalvomis ir nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalą.